Vos ketvirtis valandos automobiliu nuo Vilniaus centro ir jūs atsidursite nepaprastoje gryno oro, tylos ir ramybės saloje Vilniaus universiteto botanikos sode. Sodas įkurtas 1781 metais. Tai vienas didžiausių ir vienas aktyviausių sodų tiek visame Baltijos jūros šalių regione, tiek ir rytų bei vidurio Europoje. Anot sodo augalų kolekcijos skyriaus vedėjo daktaro Dariaus Ryliškio, sodas vykdo jam priskirtas akademinės švietėjiškas funkcijas. Vis daugiau įsitraukia ir į aplinkos sauginės bei aktualias biologinės įvairovės saugojimo veiklas. Vedėjas džiaugiasi, kad pačioje sodo teritorijoje be daugybės svetimžemių augalų jau savaime auga apie trečdalis visų Lietuvos augalų. Botanikos sodas yra laimingas, sakysim, turėdamas labai didelę įvairovę vietinių augalų be didelių mūsų pastangų. Tai atsitiko dėl to, kad botanikos sodas įsikūręs labai įdomioje vietoje, kurią suformavo paskutinis ledynmetis. Na ir mes čia turime tiek buvusio ežero liekanų, tiek tokių žemyninių kopų, sakysim, likučių, tiek labai įvairūs yra gruntai, tiek nevienodas vandens režimas, nes yra labai daug šaltinių, upelių, dirbtinių tvenkinių ir panašiai. Šiuo metu sode su vietiniais augalais galima susipažinti 6 skirtingose buveinėse. Augalų kolekcijos skyriaus vedėjas pasakoja, kad lietuviškų augalų kolekcionavimas, rodimas visuomeniai daugiausiai suintensyvėjo 20 amžiaus pabaigoje, 21 amžiaus pradžioje, nors vakarų Europos šalių soduose vietiniai augalai su pasididžiavimu pristatomi jau daug anksčiau. Na, o šiuo metu, pastebi Darius Ryliškis, didėja susidomėjimas daržais. Daržai tikrai yra labai aktualūs, ypač augančiai kartai. Jeigu, sakysim, parduotuvėje yra antžeminė dalis parduodama, tai dar viskas tvarko, bet jeigu pažeminė, tai jau būna beviltiškas, kaip sakyti, uždavinys jaunimui pasakyti, kas yra, kokį pavadinimą ar kas ten pažemė, kokia valgoma dalis yra. Ir, sakysim, edukacinės programas labai dažnai užsakinėja apie daržus dažilinukam, jaunesniam amžiui mokykliniams vaikams. Tai tas irgi va, buvo tie du tokie keisti dalykai, nuvažiavus į vakarų Europos botanikos sodas, kaip mes tikėjusio pamatyti labai daug svetimžemio augalų, aišku, tenais irgi yra, bet šalia matėme tuos vietinį augaliją ir šalia matėme daržus, daržų ekspozicijos. Botanikos sodo augalų kolekcijos skyriaus vedėjas mus palydi į rododendryną. Tai teritorija pušynė netoli administracinio pastato, kuriame auginami erikinių šeimos augalai. Didžiausia dalį šiame plote užima visžaliai rododendrai ir azalijos, kurių masinis žydėjimas būna birželio mėnesį. Vilniaus universiteto botanikos sode 2012 metais buvo atidarytas klasikinis japoniškas sodas. Ši unikali vieta buvo sukurta padedant Japonijos ambasadai Lietuvoje bei tarpininkaujant dviejų sodų kūrėjams iš Japonijos. Šis sodas buvo kūriamas net dešimtmetį, o Darius Ryliškis paaiškina, kodėl šitiek laiko užtruko jo įrengimo darbai. Lietuva nėra labai turtinga akmenimis, ypač dideliais. Japonai savo projekte buvo nurodę, kiek tonų, kiek koks skaičius akmenų turėtų būti parengtas. Vien akmenų rinkimas mums tęsiasi apie 2 metus. Na ir kalbant apie tai, kad japoniškas sodas iš vienos pusės kultūros objektas, tam tikro mąstymo, tam tikro planavimo, kuris galbūt mums kartais sunkiai suprantamas, nes japoniškame sode kompozicijos pagrindas yra ne augalas, o akmuo. Toliau keliaujame į žolinių dekoratyvinių augalų skyrių. Čia kaupiami ir tiriami gėlių genčių augalai. Per daugiau nei beveik 25 metus Vilniaus universiteto botanikos sodo žolinių dekoratyvinių augalų skyriuje sukauptos turtingos rūšimis ir veislėmis žolinių dekoratyvinių augalų kolekcijos, kurių dalis tapo pradinę medžiagą įrengiant gėlynus ekspozicijas. Pasak biologijos mokslų daktarės Gitanos Štukienės, 8 hektaruose jos prižiūrimų gėlynų auga 3000 pavadinimų gėlės, tiek atkeliavusios iš užsienio, tiek išvestos Lietuvoje. Mes nuo 1994 metų pradėjome rinkti, kaupti ir tirti lietuviškas gėlių veisles. Tas veisles, kurias sukūrė Lietuvos gėlių selekcininkai. Ir aišku, tame tarpe atrinkame tuos pačius vertingiausius, nes tų veislių sukuriama kasmet tiek bijūnų, vilkdalgių, kardelių, lelyjų, didelis skaičius, bet ne visos jos yra vertingos. Ir tik tos, kurios praeina tą atranką, kurios matome, kad per ilgus ten tyrimų metus
yra tinkamos aukti mūsų sąlygom ir išskirtinės. Nu, negali būti visos veislės vienodos. Jos yra unikalios, sakykime, atsparios įvairiom lygom, ar labai dekoratyvios tokios, kokių iki tol nebuvo sukurta. Štai jūsų ekranuose Linos Kiminiausko sukurta lietuviška kardelių veislė. O štai 2010 metų pasaulyje pripažinto gražiausio kardelio veislės atstovas pavadinimu Paparčio žiedas. Ją sukūrė lietuvis selekcininkas Paulius Cipliauskas. Ir dar viena šį kartą Petro Balčikonio sukurta kardelių veislė Saulės takas. Gitana Štukienė pažymi, kad šie pavyzdžiai, kuriuos ji demonstruoja, yra veislės atstovai, bet jų vertinti neturėtume, mat šie augalai išaugė jau ne iš pirmos frakcijos, o frakcijos pagal dydį yra skirstamas į 5. Mes vertinam, kaip sakyti, jau kai žiedynas yra išaugęs iš pirmos frakcijos gumbasvogūnio, turi pagal žiedo dydį reikiamą žiedų skaičių, nes kuo žiedas didesnis, tai tuo ir daugiau turi būti žiedpumpurių, žiedinė. Ir pagal tai, kiek vienu metu yra išsiskleidusių, nusispalvinusių ir žiedpumpurių, vertinama veislė. Yra kardelių parodos ir eksponatai yra vertinami iki 100 balų. Tai jeigu jis atitinka, kaip sakyt, veislės reikalavimus, gali būti pripažintas čempionu.